Pasaulio stebuklą fiksavo mekas. Žmonės nesupras net, kas čia dedas, bet repas atidarys šiame savaitę knygų mūgę. Ir aš tikiuosi, kad visi, net kas užtrukė net vėluodami, atėję čia supras, jog natas ir visas mintis žmogus šitas sudėlios taip, kad visas galvas linguot priverstų. Žinai tikrai, kad niekados mes nerašėm savo tekstų, todėl jeigu ši čia išties improvizacija, žinau, kad salėje, kas susirinkę ši čia gali čia pasimėgauti tą muziką ir mus tada stebėti. Tu supranti, jog dūmų užtanga prasiskleidžia ir išsisklaido. Svarbiausia, jog žodžiai pataiko tiesiai į taikinį. Ir jeigu pats gali save pagreitinti, žinai, žmonės ateina tam, kad ramiai tik į šitą renginį įneštų dar kitų spalvų. Nesitikėjai gal tu, bet aš šitų visų galvų tikrai net neskaičiuosiu. Tiesiog viską, ką turiu, iš vidaus tą atiduosiu čia su Andriumi. Nusiteikę mes pakilti jau, nes jeigu čia sėdėjom, tai tikrai aš žinau, jog jeigu scena yra, ji turi būti panaudota. Vien todėl aš ir pajungiu savo protą ir be normilių, ir be leksikonų norminių, tam, kad visi išties įformintų visus tuos dalykus ir suprastų, kur žodžiai guli. Prie manęs ar tu matai ir mano bičiulį. O jei gyvent be formalių, mėly ponios ir ponai, kviečiu kartu išlysti iš telefono, bent jau šiam savaitgalį kartu mes galime pasiekti pergalę prieš informaciją. Ne, kartu su ja žygiu žiedės į žodį, žingsnis į žingsnį, mano petys į petį su broliu dygsniai, seka žodžiai, pinasi, kiekvienas į atskirą frazę savo žodžiais gali jums užkurti ekstazę salėje. Prašau, žiūrėkite rimčiau į mane, kaip aš į jūs, ir sveikinu šiuose dėda šlovinga. Žingsnis koja po koja į sceną ne į ringą. Tiesiog arčiau nebūna, kaip parašyti žodžiai. Man ne mana ši tribūnas, kai šneku nieko neskaitau, aš pats sau ištariu iš savo minčių. Jūs suprantate taipogi, kad visa tai kūriama ir daroma tiesiogai, kaip mus transliuoja per Facebooką knygų mūgę. Kad tu, bičiulė, kad tu, bičiulė. Ši čia, žinai, gera būti renginį geram. Vien dėl to savo ir leksikoną didinam, nes reikia būti atviram šitam kely, šitam pasaulyje ir suprasti šiam visam mūsų lankytojų ratui. Reik suprasti, jog jie užsiveda ir improvizuoja lyg tai automatui į metus porą monetų. Vien dėl to gali ir tikrai ir pats stebėtų viską suprasti ir žinai, jog į lovą dar norėčiau griūst, bet tęsiu savo kovą lygiai taip, jo. Gali suprast, kaip man taip keista pavadinimas čia kaip Mein Kampf, bet tikrai, jo, knyga kita, jeigu viską pasakysiu, čia Berglingske atidende, jeigu nieks net neatidengia tų dalykų, bet žinai, jo gali stende pamatyti mus vietoje kūrenčius sąlę, tu žinau, pratesi čia tikrai mano žodžius. Tu supranti man žodžiais, nereikia burti nuo vaikystės, esu pripažinta knygų žiūrė, biblioteka, esu ten dažnas svečias ir mano akiratis, kaip mano akis plečias ryte pabūdęs, ir norit, prašom, matau, kaip šypsosi į mane, žiūrėdamas Remigijus Šimašas, ačiū Vilniaus Verui, bet ne to ten susirinkom, aš kaip Guliveras, kažkurio kitoj svetimo šaly, noriu pasidalinti tuo, ką turi širdį, ir supranti, šis atradimas degina kaip vygas, ši knyga kaip ir ant mano marškinių pingvinas, bet čia jau mes einam į kitą sakinį, šitą knygą apie Petro imperatorį, pirmas Tomas, kaip matau, Kristina Sabaliauskaitė, ko gero bus gera mergaitė. Bus gera mergaitė, daug kas skaitė, daug knygų išleido ir tikrai savo veido nors nedėjo ant viršelio, bet gali suprasti, jog mes lygiai taip pat kaip apie knygą, taip ir apie keulę iš paršelio nesprendžiame. Tu žinai, jog čia dar viena tikrai gera, netgi skaityta man knyga, nes išties žinai, kaip žodžiai valdos, man priklauso visos penkios meilės kalbos ir gali suprast, jog jisai tęs netgi tada, kai tave užspaus nerimas. Ši čia Andrius deda knygą jau į šoną, jeigu perskaitė jos autorius Gary Chapmanas. Ir aš žinau, kad galim tęsti mes ir visados kiekvienas mūsų sprendimas bus atleistinas, net jeigu bus klaida, bet kaip matai, iš tiesų jie tęsia tai sklaida. Ir žinia gaida, gera gaida, kartais pradedam, kartais užbaigiam šiek tiek liūdnesnė. Aš suprantu, kad man pateko tokia garbė ir suprantu, kad šitą reikalą visados reikia tęsti, bet žinote, kaip niekas nesitikėjo, kartais būna ir visai pasitaiko, kartais gyvenimo knyga užverčia gyvenimo vėjas. Ir skamba kalbos.